Sveiki, bičiuliai, noriu su jumis pasidalinti apie tai, ko galim tikėtis rugsėjo mėnesį. Taigi, nuo šiandien jau rugsėjo 3 bus Mėnulio planeta kartu su Keto planeta. Ir aišku, pas ką Mėnulis silpnoj padėtyje, apskritai horoskope, tas keletą dienų jaus tokį jėgų trūkumą, depresiją, baimės, nerimą. Taip kad nepasiduokit negatyvui, ne? Iškokia daugiau pozityvų. Toliau rugsėjo 10 dieną bus pilnatis pagal senovės astrologiją ir prasideda toksai laikotarpis, kuris vadinasi Pitru Pakša, tai reiškia jisai tęsiasi iki rugsėjo 25 dienos, tai yra laikas, kada rekomenduojama pagerbti savo protėvius. Ne, protėvius prisiminti išėjusius jau, ne, mirusius, melstis už juos, būtent už tuos žmonės, kurie išėjo, kurie paliko kūną ir mūsų artimieji giminės draugai, ir kada mes juos prisimenam tam laikotarpį, meldžiamės už juos irgi palankus laikas ir jiems gaunas. Toliau 13 dieną Mėnulis jau bus su Rahu planeta, padaugės vėlgi tokio nerimo daugiau, reiškia, tom dienom, būtent keletą dienų, nuo 13 dienos vertėtų irgi laikytis 2-3 dienas, na, tokių žmonių, kurie, na, tokie būna su psichiniam problemom, tokie nenuspėjami, neprognozuojami, tai tiesiog saugaus atstumo laikytis. Toliau 15-17 dieną Mėnulio planeta bus su Marsu ir tokiu atvirgi vėlgi Marso planeta tokia karinga, kovinga ir darys įtaką mūsų emocijoms, vėlgi gali padaugėti tokio nerimo, silpnumo, na, gali tokio būti kaip galvos, skausmai, kažkokie tokie, galim jausti spaudimą, kad kažkas mūsų tarsi nori spausti, reiškia kažkokius būti kaip apribojimus daryti, ir laikas toks bus apskritai jau tom dienom susijęs su nerimu. Ne? Tai vėlgi reikės atsitraukti nuo negatyvo, ieškoti irgi tai, kas mūsų įkvėptų, kad nepasiduoti tom neigiamom emocijom. Toliau pagal senovės astrologiją 17 dieną rugsėjo Saulė pereina. Ne? Saulė pereina į mergelę. Na, jinai bus tuo metu su Merkuriju, reiškia, nesakykime, gerai kaip ir tuo atveju, kad Saulė mažiau veiks, ten kitos neigiamos planetos, tokios kaip Marsas veikia. Na, sakykime, ne pati stipriausia Saulė bus padėtis, bet tokia rudens nuotaika, ne rudens nuotaika prasidės labai. Toliau 20 dieną nepalankus periodas prasideda, sakykime, tie periodai jie visada gyvenime būna, kaip ir mūsų, taip pat ir astrologiniam, todėl nuo rugsėjo 20 dienos mes jau pajausim tam tikrus pokyčius, tam tikrus pasikeitimus. Tokia, kažkokia nuotaika gali būti kaip pavasarį, reiškia, pavasarį, iki pavasario buvo, reiškia, būtent Merkurijus. Vėlgi Merkurijus, kuris atsako už intelektą, bendravimą, kaip ir įkvėpimą, jisai bus nepalankioj padėty. Reiškia, tai vat vėlgi Merkurijus susijęs su komunikacija, su bendravimu, reiškia, gali ir tarp mūsų tokio padaugėti, tarpusavio nesusipratimų. Reiškia, tokie visi reikalai, kurie bus susiję su visokiais pasirašymais, sutarčių pasirašymais, dokumentų tvarkymais. Irgi toks bus nepalankus laikas, na, ir taip tęsės irgi iki 26 dienos, vėlgi tam bus sunku irgi tuo laikotarpiu, kur kažkas tai pradės mokslus ar mokysis, irgi toks nelengvas laikas gali. Toliau 24 dieną vėlgi Venera, ne, Veneros planeta, kuri sako už tokį džiaugsmą, įkvėpimą, komfortą mūsų gyvenime, jinai tuo metu perėsi savo silpniausią padėtį, ne, į mergelės ženklą. Tai visų pirma, Venera irgi
sako, už džiaugsmą, už pozityvą, už komfortą, už laimę ir, ir už tokius du svarbius dalykus, kaip santuoka ir vaikų pradėjimas. Tai vėlgi tas laikas iki spalio 17 dienos bus nu, nepalankus tiek vaikų pradėjimui, tiek, tiek santokoms. Reiškia, todėl nu, tokių veiksmų, žodžiu, tuo laikotarpiu neplanuoti. Toliau mes turim irgi 26 dieną, reiškia, bus keletos planetų, reiškia, ypatingai o tos tokius 25-26 dieną rugsėjo, ten bus tiek Merkurijus, tiek Venera, tiek Saulė, tiek Mėnulis nepalankiose padėtyse, dar apie tai pakomentuosiu aš plačiau šiek tiek vėliau, bet reiškia, nu, tokia nepalankios dienos apskritai, nu, kažkokie tokie dalykai gali pasireikšti, reiškia, ten su bendravimu, su įtampa, reiškia, su tam tikrais tokiais konfliktais, nerimu, reiškia, tikėtina, tos dienos tokios bus nerimastingos, tai kažką tai tiesiog tuo laikotarpiu svarbaus kaip ir nevertėtų planuoti. Na ir rugsėjo 28 mėnulis. Mėnulis vėlgi, kuris atsako už mūsų protą, ne, už mūsų ramybę, už mūsų nuotaiką, kas bus irgi nepalankio įtaką iš ketų planetos. Ir vėlgi tas, kas paskai ypatingai horoskopė, silpnas mėnulis, jaus daugiau tokia depresija, nuotaikų kaita, liūdnumą, jėgų trūkumą. Ir toks laikotarpis bendro tokio silpnumo. Nusilpimo, sakykime, tokio. Na ir pačioje silpniausiai irgi padėti mėnulis bus rugsėjo 30 dieną. Venera irgi perėjo į tokią nepalankę padėtį iki lapkričio 10 dienos, nu būtent 30. Ir vėlgi toksai laikas bus nepalankus nuo rugsėjo 30 iki lapkričio, vėlgi santuokai, vaikų pradėjimui, ten kūrybiniai veiklai. Reiškia, tai nu, tokius dalykus darbus tuomet verčiau būtų nu, susiplanuoti iki to laiko, iki to laiko viską padaryti. Ne? Tai va, na, tokia būtų trumpa prognozė, ko tikėtis. Reiškia, bus tiek ir palankaus laiko, tokio šiek tiek įtempto, kaip ir gyvenime, ne, viskas teka tokiu ritmu, šiek tiek į priekį. Šiek tiek į apačią. Linkiu neprarasti gyvenimo entuziazmo, motivacijos. Dėkoju, kad klausėt, būkit laimingi ir sakau iki.